Edvardai, tokiuose metuose rodai išskirtinę, reiškia, žaidimą. Kur tavo ta paslaptis tokia energijos ir kovotojo tokia kraujo? Aš galvoju, jeigu kažkur nedabėčiau arba silpniau atrodyčiau, šaika sakytų, seniau eiksiskis. Priverstas esu ir namie dirbti, ir kiek įmanoma atvažiuoti ir ruostis fiziškai. O visą kitką padaro komandas, kolektyvs. Edvardai, ne vienerius metus kovoju už vairą. Ką tau reiškia vairas? Pats Žemaitis nėra paslaptis, Plungės yra Perkūnas, bet vis dėlto vairas, kaip sakau, turbūt ko gero antri namai. Tai ką tai reiškia tau? Vairas yra iš didžiosios raidės, čia yra. Vienu sakiniu net neįmanoma apsakyti. Tai yra ir sportas, ir dvasia, ir komandinis judėjams, ir povaržybinis procesas. Tai yra viskas, kas susiję su regbiu. Absoliučiai viskas. Ir sportas, ir bendravimas. Tai reikia pajusti. Tai reikia pajusti, sunku apsakyti. Reikia virti vairo kolektyvę. Tada bus paprasta. Ačiū, Edvardai, už gerą žaidimą ir už interviu. Ačiū jums.